Aš Egidijus ir šiandien mes kartu su Mambo Pica darysime daržovių užkepėlę. Šią užkepėlę yra labai paprasta pasigaminti ir namuose. Užkepėlė mums reikės šiaudelis pjaustytų morkų, šiaudelis pjaustytų porų, cukinė taip pat pjaustyta šiaudeliais, pievagrybiai pjaustyti skiltelėmis, vyšnių pomidoriukų, smulkintų petražolių, sviesto, česnakinio aliejaus, bazilikinio aliejaus ir paprasto aliejaus, grietinėlė, druska, pipirai. Į kaitintą keptuvę pilame aliejų, dedame pjaustytas morkas, dedame pjaustytus pievagrybius, permaišome viską. Šiek tiek morkom ir pievagrybiam apkepus pilame baziliko aliejų. Ir česnakinį aliejų. Viską pamaišome. Tada dedame likusias daržovės. Pjaustytą cukiniją, vyšnius pomidoriukus ir šiaudelis pjaustytus porus. Viską pamaišome. Barstome druską, sausą vištienos sultinę. Dar kartą viską permaišome. Šios užkepėlės ilgai kepti nereikia, kad daržovės neperkirptų ir būtų traškios. Apkepus daržovės pilame grietinėlę. Ir dedame į kepėlės indą. Paruoštą apkepėlę pabarstome smulkinomis petražolėmis. Vegetariška užkepėlė paruošta. Palepink save su Mambo Pica. Skanaus! Primename, daržovių apkepėlei reikės morkų, porų, pievagrybių, cukinijos, slyvinių pomidorų, sviesto, grietinėlės, aliejaus, česnakinio aliejaus, bazilikinio aliejaus, druskos, pipirų, sauso sultinio.